Treneriai, sveikinusi iškovotą antrąją pergalę, šiame sezone gana sunkus trys kėliniai, kaip pavyko perlaužti rungtynių eigą ketvirtajame? Manau, mes laukiame sunkių varžybų, nes Šiauliai prieš tai nesužaidė gerų varžybų su Žalgiriu, visą laiką žinojom, kad komanda gali susikaupti. Pradėjom blogai varžybas, pradėjom blogai tiek gynyboje, tiek puolime, kamuolys krito iš rankų ir tai tęsėsi, manau, visas varžybas, bet antroje pusėje mes grinai susigynėme, atkovojom kamuolius, kur buvo akcentas padarytas, kad jie gerai kovoja dėl atšaukusių kamuolių. Kad pastatyti nugaras, pasiimti kamuolius, kai jie nesumetė, mes daugmaž pasiėmėm antroje pusėje ir sumetėm paskui kelis savo metimus. Na, po tų nesėkmingų rungtynių Šiauliams su Žalgiriu daug kas kalba, kad Šiauliai yra visiškai outsideriai. Kokia jūsų nuomonė apie Šiaulių klubą? Aš nežinau, kas taip kalba? Na, kalbama, kad Šiauliai gali būti outsideriai šiame sezone. Aš nežinau, kas kalba, čia outsideriai, tu pradžioj būna Dzūkija outsideriai, paskui Kėdainiai, paskui dabar Šiauliai, čia outsiderių nėra, visi kaunasi, žaidžia, demonstruoja savo žaidimą, tai yra tik sezono pradžia ir sužaistos kelios varžybos ir čia niekas, tie rezultatai nieko dabar nesako kol kas. Kokios viltys prieš artėjančias rungtynes su Kauno Žalgirio ekipa čia Pasvalyje? Dabar pailsėtas įstatyti, ruošimės sekančiom varžybom. Matysim, kaip gausis.